No. Ван стога, очакуй жури. Не, да ви сира. Дар ду ира. Ду. Viena kažkur girdėjau netoli. Ant stogo. Matau ant stogo grinai. Jeigu gali užmes granatą ant stogelio. Neturiu. Van šito stogo tiesiai prieš tai, Marta. Jo. Bet jie dar du yra. Bandyk sukrak tada. Sukrak ratą dar. Va. Man tai dabar. Kur, nušoka jisai? Jo. Yep. Įsidauti, kokį asmą žaidžiat? Pirmas. Tai pirmas. Fuck. Iš mano pusės, tai mašinas. First person, first. Alo. Galvytę, ne? Pas mane 8x buvo.